Ne, nieko, aš nieko negaliu. Tikriausiai mane matome. Labą dieną. Sveiki, norėtume į pabėgimo kambarį. Labą dieną. Užsakytas lygtis, jei gerai atsimenu, prieš dvi dienas. Gabija, Emilija, jūs tai Ieva? Taip. Aha, gerai, merginos, pasirašykit vieną už visų gyvybę. Atstok. Merginos, dėkite telefonus čia. Du. Ir gal taip. Kas per... Kai čia taip tamsu? Jau, kad bus gražiau. Ar mūsų rakino? Mes turim suras raktą, kad išėjai. Na, nu logiška, realiai, bet... Kas ir... Kas yra? Šitą knygą man mama skaitė, kai buvau maža. Būtent šitą? Manyčiau, kad taip. Pasižiūrė, gal kažkas joje yra. Manyčiau, tokia knyga... Ką? Kas čia yra? Kas čia? Nežinau. Justė, vėlis įdirbinėjai. Sužalok save. Niekas iš mūsų to nedarės. Pirmą kartą gyvenime galiu to pritarti. Pagaliau su nuomonė sutampa. Justė! Mylėjai, tu galia kauju tą sesę. Tu mane vėl šiakauju? Tu žinai, kas buvo Justė. Gerai, jeigu tu nori, kad aš tai padarysiu. Gerai, eik ir pirmyn, davai. Ką tu darai? Teisingai, kad turi stengšę tam, kad darėsiu. Tu girdėk, kad tikrai. Turim tai. Mes turim dengti šią. Kuo greičiau. Kur mes esam? Nežinau. Man panašiai palėpė. Gal aš nežinau. Čia per daiktas. Aš esu daiktas. Aš čia kraujas. Aš tokią pačią įrankę turėjau, bet aš ją pamečiau. Kam tu meluoji? Aš tu ją padovanojau. Ir tu nepametėjai, tu ją išmetėjai. Aš ją pamečiau. Ne, tu ją išmetėjai, kai mes susipyko. Gabija, kelkis, einam. Justa? Gabija. Žiūri. Kelkis. Gabija, einam. Kelkis. Lėdo. Einam į pabėgimą kambarį. Gerai idėja. Tu šiauri smagu. Einam. Ne. Veiksmas. Kas čia dabar? Justa, tu vis įdirbinėjai.